Sveikas, Valai. Sveikas, gyvas. Malonu tave matyti ir šiandien turim specialią temą, nes tam yra pagrindas Kachovkos damba siganulinta ir tu pasisiūlei, kad kalbėtume apie tokio pobūdžio įvykius Karyboje, Karybos istorijoje. Jo, tai iš viskas yra vanduo, žinai, Karybui. Kas yra vanduo? Vanduo yra sausumos kariuomenei didelė kliūtis visais atvejais. Ar tai būtų upės forsavimas, ar tai būtų kažkokio gynybinio griovio įrengimas, ar dar sudėtingesnės sistemos. Na ir tas vanduo gali būti naudojamas ir gynybai, gali būti naudojamas ir kaip griaunamoji jėga. Nu, kaip ir bet kas, žinai. Ja. Tu kartais gali tą padaryti arba tą padaryti, žinai. Ir ypatingai svarbus mums bus atvejai, kur tas vanduo sudaro kažkokią įtaką esminį infrastruktūrai, pramonėje ir ten kažkokiem kitiem dalykam, žinai. Tai va, tai gal pradėti reikėtų nuo labai senų laikų, kada manoma, kad Aleksandras Makedonietis, bet ten greičiausiai tose prašymuose figuruoja ankstesni visą įvykį, kada prieš žygiuojantis iš vakarų norėjo paimti Babilono miestą. Mhm. Ir tai buvo kaip paimti, tai buvo nepaprastai stipriai pastatytas ten berods naujo Babilono laikotarpio, reiškia, didžiulis įtvirtinimas. Tikrai fantastiškas pagal archeologinius kasinėjimus, tai yra ten neįveikiamos tos sienos, iš molio, nedegto molio pastatytos didžiulės sienos. Ir nebuvo kaip prieiti iš viso, ten viena prie kitos ir ten vidinės dar sienos, žinai, nu, nėra kaip suvalgyti tokią tvirtovę. Tai buvo nutarta pakeisti upės tekmę ir upę nuvedė. Mhm. Ir tada, kur upė tekėjo, per vidurį miesto tekėjo upė, per tą tarpą, reiškia, įžengė kariuomenė ir ten paėmė. Ten buvo šiokios tokios sienos, bet jau nebe tokios galingos, žinai, iš vidaus. Ir tai tas upės nuvedimas yra žinomas Karybos istorijoje, kaip būdas, na, įveikti tas vandens kliūtis. Tiesiog... Taka, jeigu aš teisingai supratau, priešininko kariuomenė, kuri norėjo paimti miestą, užėjo į aukštupį. Aukščiau, jo. Ir pakeitė upės tekėjimą ir išdžiuvo vaga tiesiog mieste. Jo, nes matai, upės jos iš tikrųjų vaikšto. Reiškia, upė du dalykus daro. Vienur plauna, o kitur supila tas... Ir klausimai nuo posūkio, ant posūkio ir aukštesnis. Jo. Ir reiškia, supila tam tikras nuosėdas ir tada ta keičia. Ir tos senvagės yra. Tai kartais tos senvagės yra panašiam tokiam ūgėje, žinai, aukštie. Arba kaip, pavyzdžiui, ten prie Babilono, tai tengi tos dvi upės, tai yra ir Eufratas plaukia, tai gali vieną upę suvesti kitą upę. Aš dabar taip suvestos abi dvi šalvę ar apatrodo, nes taip jau ta suvesta upė. Tai va, tai vienu žodžiu, ten toks yra prašomas toksai įvykis, nu, kuris ten dėl laiką buvo laikomas, kad čia gal truputėlį pasakos, bet liktai išsiaiškinti, tik tai Aleksandro Makedoniečio laikais operos truputėlį anksčiau tas buvo padaryta. Nu, bet vienu žodžiu, yra toksai sprendinys, tai toks vienas gal seniausiai žinomų, nes, na, bendrai, tos senosios civilizacijos ar ten prie Nilo ar kurios būtų, jos nuo to vandens labai priklauso, žinai, ir jos dažniausiai tie žemupiai, kur yra didžiausias derlius, yra neaukštai nuo upės lygio. Nu, per potinį jos užtvindo, paskui ten supila tokius pilimėlius, kad tą vandenį kaip įmanoma ilgiau išlaikytis, ten pubiškai, žinai, senka per tą laiką, ten tie augalai, žinai, gauna tos drėgmės ir dar suneša dumblą. O tas dumblas yra labai gera trąša. Tai dėl to ten Egipte buvo galima kelis derlius per metus paimti, žinai. Bet paskui ateina laikas, kai nieks neauga, žinai. Tai čia yra labai svarbi patybė tų senųjų civilizacijų, tas pas kiniečius buvo. Jie irgi, reiškia, tuos dalykus darydavo taip spręsdami žemės ūkio įvairios ten tas problemas, nes žemės ūkio vandens turi būti tiek, kiek turi būti, nei per daug, nei per mažai. Taip va, bet dar vienas svarbus dalykas yra iš tų darbų, kad atsiranda žmonės, kurie išmano šitą meną statyti visokius pylimus. Ir jeigu jie įvaldė tą meną, tai galima statyti labai rimtus įtvirtinimus ne tik kažkokiose kalnuose, kažkur tenai ar ten kokios aukštumose, bet galima statyti prie upių ir tada juos apginti ne aukščio skirtumu, ne kažkokiais stačiais šlaitais, bet vandens grioviais. Tai va, bet nu, tai prie tai būna, kad upės idealiai tekėtų aplinkui. Dažniausiai kažkiek reikia vis tiek koreguoti jų vagas arba tada padaryti kažkokius kanalus ir kurie kažkurie prasme. Tai va. Tai jeigu kalbėtume, pavyzdžiui, apie Lietuvą, ar yra tokių dalykų, taip yra. Kryžiuočiai pilį statė prie vandens, tuose vadinamuose verderiuose, kas yra ten Marien verderis, aiškiai, ten toks jau, kur prie Kauno stovėjo tokia pilis, Gotės verderis, ten kur Nevėžis įteka į Nemuną, tai jie statydavo tuo metu, tai žodis verderis ir reiškia iš esmės salą, tokia vat, kažkokia upinė. Nu ir, žinai, tas vanduo gal nėra ten labai gilus, bet vis tiek yra problema prie jo privažiuoti.
Ir tai yra papildoma apsauga, kuri, aišku, žiemą užšalą, bet vasarą pakankamai efektyviai veikia. Ir dar vienas didelis pliusas yra, kad tuo vandeniu, tuo vandens grioviu gali judėti laivai. Ir, pavyzdžiui, jeigu miestas yra uostas, tai tos pačius kanalus naudoja ir gynyba, ir tų laivų judėjimai. Mhm. Ir ten yra tokia daugia funkcinis dalykas. Tai va, tai čia tos tokios seniausios. Yra manoma, Kauno pilis turėjo vandens apsaugą, reiškia kažkokia tai. Nors ten kartai sunku atskirti, ar ten tik per potinius užpila, ar ten visą laiką buvo ta problema. Tai Babčenka nori Rusiją ravo su krokodilais iškasti, paleisti, reiškia, vandenį su krokodilais. Nu, bet čia ateity. Tai va,